Lapė, susitinkame saulėtą trečiadienio rytą, aš pakimusi, vakar visą dieną buvau mašinoje, oro kondicionierius, vėl peršalau, nu kiekvieną kartą, tik kondicionierius įjungiam, aš kitą dieną, bet skaudančią gerklę, keistas rytas. Atsibudau ir žadintuvas nuskambėjo ir galvoju, kodėl mano žadintuvas skamba ir galvoju, gal kažką prispaudžiau, nežinau. Ir pradėjau galvoti galvoje, kur man reikia būti šiandien, galvoju, niekur man nereikia būti, matyt, susispaudė. Ir nuėjau vėl mėgoti. Ir vyras pažadina po 10 minučių, sako, tu į darbą nevažiuosi. Aš visai nesugalvoju, kad galiu važiuoti į darbą. Kadangi neišpuolė dirbti vieną po kitos dienos, tai visai pamiršau, kad toks dalykas yra. Ir vos nepramigau, tai greitai aš tenai susirašiau ir išbėgau pro duris. Po vakar dienos jaučiuosi tokia šiek tiek pavargusi, buvo intensyvi diena, tai vakar su vyru važiavome visur. Absoliučiai visur, kur galėjome važiuoti, buvome visose pagrindinėse plytelių parduotuvėse, buvom statybų parduotuvėse, išsirinkom tualetus, išsirinkom kopėčias į palėpę, išsirinkom plytelės virtuviai visoje pačioje, kurios bus dedamos. Tada susiradom meistrą, kas jas sudės. Tada žiūrėjom, ką mes dar žiūrėjom, sofas buvo nuėjusi į baldų parduotuvę, viena patiko visai ir radau virtuvinį stalą, bet mums kaip jo nereikia, bet labai irgi fainas, tai nežinau. Ir pagrindinis dalykas, apvažiavom visas virtuvės, tai buvom keturiose vietose, ant galo nuvažiavom į Akiją, pavalgėm tenais, praleidom tenais daugiausiai laiko ir kaip tik viena dizainerė buvo laisvai ir suprojektavom virtuvę Akijoje, kuriu šį kartą žadėjau, kad kažkas man suplanuotų, padarytų, bet kadangi taip gavosi, keistas dalykas, identiška virtuvė, tik tai su kvarco viršum buvo vienoje parduotuvėje ir mes norėjome kainas jos ir mum paskaičiavo iki 14 tūkstančių, kadangi mūsų virtuvė šiek tiek aukštesnė, net iki 19 tūkstančių sakė ir čia be stalviršio, tai plius stalviršis. Ir mes išėjom tokiam šiek tiek šokė, nes nu tenais gerai, tų spintelių pas mums nėra labai mažai, didesnė šį kartą virtuvė negu praeitą kartą, tai tikimės, na, dvigubas kainas, bet 14 tūkstančių, 19 tūkstančių, čia kosmosas. Ir nieko mes jie nepatinko nenorim. Jokių tenais, aš nežinau, šlankstomų dalykų, jokių nieko paprastų spintų. Nu, vienu žodžiu, tenais už nieką. Ir likom šiek tiek tokiam šokė, sakė, nu, kaina dar nukris šiek tiek, gal kažkur sutaupysit, kažkur dar, bet, nu, sako, čia pora šimtų, ne tūkstančiai, pora šimtų nukris. Ir tada važiavom į kitą, kur ten normalesnės jau gavom kainos ir turiu dar su B&Q appointmentą, tai darysiu online, tiesiog konsultaciją tu tam parodi savo tos, tą patį, visą tą dizainą tą padaro tenais ir duoda kainą, tai galvoju dar padarysiu per juos, šeštadienį važiuoju Cash & Carry Kitchens gausiu brėžinį ir žiūrėsime, kiek jie man įvertins tą mano projektą ir kas dar bus ir viskas, man atrodo, ir tada jau galėsime apsispręsti. Bet iš tikrą vakar po Ikijos kaip ir apsisprendėm, nes nu, patiko mums tą virtuvę, pamatėm, kaip jį gyvai atrodo, būtent tokia, kokią mes ir žiūrėjom, kokie ir maždaug įsivaizdavom. Kaina netaip išgazdino kaip tenais kitoj vietoj. Čia tai buvo Noyex. Noyex, aš pažiūrėjau, mes dirbame su Noyex mano darbe, tai dažnai užsakinėjame viską iš tenais, ten rankinėlės, dar kažką, bet ir man nervuoja, kad pas jos kainų nėra. Dar irgi, pavyzdžiui, pamatai kreuklę ir nėra kainos. Turi kviesti žmogų ir kiekvieno nesąmonės klausti kainos, jeigu tau tai domina. Ir tai duris, tai dar kažkas jo daug, ko turi ir kas mums yra aktualu, nu, bet dėl kiekvieno šūdėgio, arba turi pasimti tą žmogų ir vaikščioti su juo kartu ir klausinėti. Tai kiek šitas kainuoja, kiek šitas kainuoja. Band kaina yra svarbu ir yra didelis kriterijus, į ką aš renkuosi ir nu, nervuoja, kai nėra kainų. Ir nei jų puslapiuose, nei jų parduotuvėse, taip su plytelėm daug kur irgi nėra kainų. Turi klausinėti kokią mane, nesąmonę kažkokią. Ir vis tiek tu tą kainą sužinosi, jeigu tau tiks ir gal labai, kad patiks galvoji ir vis tiek pirksi, nežinau. Labai, labai nervuoja mane ta sistema, kai kainų nėra. Tai va, tai vakar buvom Ikėjoj, išsirinkau spintą į miegamąjį, aš ir kaip buvau išsirinkusi, nes panašią turim, tai va, turim spintas, vyras išsirinko irgi spintą, dabar tik tais reikia susiprojektuoti ir užsisakyti, ir jo, laukiam dokumentų iš namo, tai būt minėjau, kad mes gavome namą, radome namą, perkame namą, bet jam reikia daug remontų, tai vyksta visas pasiruošimas iki remontų.
noriu būti viską pasiruošusi, kai gausime raktus, kad žinom, ką perkam, einam kai tankai tenai su viskuo, su visais naujais dalykais, lupam viską lauką, sudedam ir kraustamės. Ir kad tai greitai vyktų ir neužtruktų laiko, nes žinoma, tenais bus kokį meistrą surasti, ten kažkas nesklandumų visą laiką tokiu atsiranda. Tai noriu, kad būti pasiruošusi viskam, žinoti, ką perkam. Turėti sąrašą dalykų, jeigu kažkas pasikeis, tai bus labai mažai. Bet pagrinde bus viskas išrinkta, viskas apskaičiuota, viskas suplanuota taip toliau. Perkam namas, kuris reikalauja remontų. Gali eiti gyventi, bet nematom reikalo eiti gyventi, geriau pasidarom ir laimingai gyvenam daug metų. Tai vakar buvom tūliko pažiūrėti. Tūkstančiais už tualetus. Kas moka tokius pinigus už tualetus? Aš nežinau, kad tokių kainų yra už tualetus. Ir daug dalykų. Kraniukai tenais, visokie, nežinau, jungtukai. Kaip buvom kosmosas. Netgi tualeto, va, tas mažas rutuliukas, kur užsideda ant tualeto, tas mygtukas, jeigu, pavyzdžiui, nenori sidabrinio, auksinis ar juodas kainuoja 40 eurų. 40 eurų skirtumas dėl mygtuko pasikeisti jį. Ir, na, vienas žodžiu, detalės. Aš dirbu komerciniam dizainą, žinau, kad viskas brangu, bet kažkaip atrodo namų tai dalykai turėtų būti pigesni, bet ne, niekas nėra pigiau, kainos kosminės. Tai žinau, kad daugam aktualu tokie remontai ir daugam įdomu, nes man pačiai, pavyzdžiui, įdomu žiūrėti, kaip kiti tenais greuna viską ir statas iš naujo. Būt talinsimės viskuo, kai statysim, kai jie atvažiuos, kai važiuosim pirkti. Dabar dar esame paieškose, nes iš tikrųjų dar renkamės detales, tai vat dabar vat esame dviejonėse dėl ar pirkti akmens paviršiaus stalviršį, ar pataupyti ir dėti ir išleisti kokiai sofai geriau daugiau, ar tenais, na, yra daug dviejonių, kur leisti pinigus, nes, nu, tu gali šauti sofą už kokį 5000 arba gali dėti stalviršį virtuvį už 5000, tai vat irgi turi pasirinkti, kas tau svarbiau ir esame, tai žiūrėsime, kiek mums to biudžeto kur padalinti, tai vat tokiose vat darbuose, tokie vat reikalai vyksta pas mus. Išsirinkom vakar nemažai, viskas kaip ir tinka kol kas, nes būna taip, kad pasikeitė vienas dalykas ir viskas vėl nebeišsibalansuoja, ar ten grindis, ar spintelių spalva, ar ten jis neturi kažko, nu, vieno žodžio. Nečiaudysiu. Gau, kad čiaudysiu. Tai va, gerai, va, turiu važiuoti, mes susitiksime greitai ir iki. Kokių gražių lauktuvių gavom iš Moldavijos. Plektuką, šis su dinozauris, šis su tokiai zoologijos sodo gyventojais. Vasara bus žiauriai faina ir iš tikrųjų dabar bus gerai, nes orai nuostabus. Tai, manau, užbandysime ateinančiam dienom. Labai, labai patinka. O vakaro mano planas yra štai. Visokie pasirinkimai. Tai išsirinkomės plyteles, šiandien buvau Tile Style parduotuvėje nereali. Didelis pasirinkimas, tada buvau šitoj Tile Merchant ir gavau katalogas sonas vonios visokie dalykėliai. Pagrindinis katalogas, iš kur visi gauna savo vonios visus dalykus. Tai vat yra ir parduotuvė, bet ji yra gan tolokai, tai apžiūrėsiu katalogą, galbūt kai išsirinksime, nuvažiuosime tada. Bet rekomendavau pasižiūrėti šituos, nes sakė dar gražesnių yra, tai vat šiandieną apžiūrėsiu. Sveiki visi, labas rytas. Labas. Močiutį ir senelį. Labai, kad susitinkame mašinoje. Šiandien yra penktadienio rytas ir mes išvykstame į Emerald parką, kuris seniau vadinasi Teito parkas. Ir sugalvojame, kad šiandien yra ta diena, kada mes išbandysime. Ir čia valanda maždaug kelio, bet pirmiausia susitinkam su visais McDonald'e, nes važiuojame pusryčių, o po pusryčiavę važiuosime tada tenais, tai pusiau kelyje susitinkam ir tada jau važiuosime susitikti tenais. Tai va, tokia nusimato smagi diena, parodysiu, kas čia per parkas, ką mes nuveiksime, kaip sakiau, pirmas kartas, nesam buvę, tai apžiūrėsim, išbandysim viską ir papasidalinsim savo mintimis. Čia ir ką valgysi McDonald'e? Ką Magnus valgys? Blynų. Blynų? Šokolado. Ir čikinukai. Čikinukai, blynų ir šokolado. O Čarlis ką valgys? Čipsai ir nugets. Na, nebus tokių reiškia pusryčiai. Tai va, tokia mūsų išvyka ir susitiksime mes vėliau. Čia lipa mojuok.
Magnus, kur tu? Посмотрите, маленькие лисята. Привет. Скажи, привет, лисята. Ой, смотри, сколько прибежало к нам. Привет. Это лисята. Да, маленькие лисята, смотри. Раз, два, три, четыре. Еще пятый прибежал, смотри, как маленький волк такой. Ку-ку. You reckon they get the rest if I do that? No. Look, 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 labas, susitinkame mašinoje. Tai ką tik buvau B&Q parduotuvėje ir paskaičiavo man virtuvę. Jie 9952 €. Tai vienu žodžiu, dizainas, kaip ir vat, rodžiau maždaug, panašus į ką, grinai toks, kaip aš nubraižiu, jinai tik atkartoja, net spalvas tas pačias paliko. Plokštės skirtumas nėra didelis, kokią spalvą renkuosi. Ir iš tikrųjų galvoju galbūt imti ne tamsi mėlyną virtuvę baltą. Šiandieną labai susimutinu, pamačiusi tą tamsi mėlyną, nes nu pirštai matosi ant jos ir galvoju, tingėsiu aš valyti. Ir dabar esu pasimetusi šiek tiek. Tai pabaigiau daug greičiau negu planavau. Turiu kitą susitikimą pusę 12, turiu kitą parduotuvį, kurią važiuoju, kad gaučiau kainą. Bet to pačiu aplėkiu visus kitus dalykus, kurių man reikia. Tai tapetus buvau pažiūrėti. Žiūrėkite, kokį tapetą radau vaikų kambarį. Jis nuostabus. Tai ką galvoju daryti? Dėti tą tapetą nuo pusės sienos ir iki pusės daryti tą tokį kaip plintus, ar kaip jis vadinasi, ir tada nudažyti patinę sienos dalį viena iš šių spalvų. Ir patiko man to žalios, galvoju, taip gaiviai atrodys vaikų tas kambarys, kitos tokias didelės yra baltos duris, atnaujinsime duris, gal naujas rankenėlės nupirksime ir tada va, bus toksai žalias, gaivus vaikų kambarys. Dabar turime tokią pilkai mėlyną spalvą, truputėlį per tamsę, tai dabar nenoriu užtamsinti vėl, nes praeitą kartą prašovėm šiek tiek su spalva, atrodė šviesesnė, kai nudažėm buvo labai, labai tamsu. Tai tiek gal alyvinė. Tokia, nežinau, dar žiūrėsime kokią tą spalvą, derinu prie tapeto, na tai dvi sienos su tapetu ir to visą kitą išdažytą. Kas dar? Ai, dar pasiėmiau Dulux'o katalogą, turiu darbę visus tuos Dulux mėginėlius, tai išsirinksiu spalvą tenais, tik pasiėmiau, gal kokių naujų spalvų yra. Pasiėmiu grindų plytelės, kad virtuvę derinti, tai vat mūsų grindis, kadangi plytelės milžiniškos, jose yra daug spalvų, tai davė labai skirtingai atrodo šitiem bandomieji mėginukai. Tada važiuoju arbūzo, nes nuostabi diena ir galvoju, arbūzas bus puikia idėja ir reikia nusipirkti ir galvoju daryti šaltibarkščius, ir galvoju prigrėpti viską jiems. Tai vat, tok žaidėjau po visko daryti tai, bet kadangi nusinčiu tai merginai savo tą idėją, ją iš karto ir nubraižysi jų buvo, tai neužtrukam laiko. Pirmas dalykas, kas nepatiko su šio B&Q virtuvės visų tuo dalykų, tai 5-6 savaitės laukti reikia, kol padarys tą virtuvę. Kitas pagrindinis dalykas, kas mane truputėlį numušo nuo šios vietos, tai kad čia grinai kaip akija, tik tais brangiau, nes kainos santykio akies virtuvė laimi, kokybės vėl nei žino, kokia čia to kokybė. Tos spintelės atrodo gerai, kiek žiūri, bet visur jos taip atrodo.
atrodo. Tai čia iš tikrųjų nežinau, visur tas virtuvės neblogas, čia priklausys, kaip tu pats su jom elgsies. Tai mes gavom kainą 2500 metram stalviršį, kvarcą. Ir nes ten dabar kaip tik nuolaida kažkokia padarė, dar kažkas, bet maždaug tokia kaina nuo 2 iki 3 tūkstančių. Čia paskaičiavo 15 tūkstančių. Kosmosas, sakau, tai jokau, sakau, 1500. Ne, sakau, 15 tūkstančių. Čia tikrai stalviršį nesirinksim, nebent imsim laminatą ar kažką. Ir iš tikrųjų šiandieną galvojau, kad noriu iš to medžio paviršius. Pasakė, kad tikras medis reikalauja priežiūros, turi jį ten šlifuoti, kažko tepti, galvoju, ne, to nenoriu. Tai imsim imitaciją, laminatą, jeigu imsim medžio tą paviršių. Nieko ypatingo už didesnę kainą mes šiandien gavom negu Akijoje. Akijoje paskaičiavo mum 5000 už tai, ką pat virtuvė, čia 10 gaunas. Tada važiuoju į Cash & Carry Kitchens, nesivaizduoju, kur jis yra, reikia susirasti dar, tai vat. Susitiksime mes greitai. Labas, susitinkame iš mašinos. Buvau tame susitikime dėl virtuvės. Praėjo nerealiai. Toks malonus pardavėjas, žmogus, su kuriuo dirbu, nu, nerealus. Toks labai patiko ta virtuvė iš tikro ir labai kokybė jaučiasi, kad gera. Ir tos plokštės, tokias rimtos, nu tikrai, tikrai 100 balų tos virtuvės. Bet, yra bet, šiandieną baigėsi akcija, kur sukuria sutupai virš 1000 eurų. Reikia apsispręsti šiandieną ir atsiųsti depozitą. Tai jeigu norim, nenorim, darom. Kita problema yra ta, kad jie užimti mažiausiai 4 savaitės šiaip, o dar dabar viskas yra labai užstrigę dėl tenais to karo, dėl visko. Tai sakė, nu, labai sunku ką nors padaryti anksčiau. Tai vat, tai nežinau, ką daryti. Tamsi mėlyna spalva, kurią aš noriu, bet dar turi tą plokštę tokia su ruoželiais. Nu, atrodo jie fantastiškai. Labai labai patiko, kokybė atrodo labai gera. Na, kokybė labiausiai patiko, žiūrint minti tas plokštės į viską. Ir šiaip, kaip jie patys ten viską projektuoja, nu, matosi, žino, ką daro. Kitas dalykas, tai kaina gavosi apie 13 tūkstančių, bet ir, nu, čia jau su viskuo. Tai nežinau, galiu minusuoti dar kelis šimtus, nes tenais įdėjo dalykus, kurių kaip įdėjo orkite dar kažką, bet mačiu tenais, nu, pigius dėjo, tai nedaug ką sudarė. Nupirkau dovaną patievių, labai gražiai supakavo mergina parduotuvėje. Pasižiūrėkite, kokia graži, kaip gražiai supakavo. Tai nupirkau cukrinę, ne cukrinę, kas čia yra, palaukau, bruskinę ir pipirinę. Ir kačiukas ir gaidys, man atrodo, nu, žiauriai fainas, kažkada su mama žiūrėjom, norėjo jį jam pirkti, bet dabar užmačiau ir nu, labai patiko. Tai nupirkau ir nupirkau Jenki rankų, kaip jis vadina, sanitizerį, tai antibakterinis skystį. Ir tad nusipirkau 2 tokius produktus iš Jenki, tai čia yra ant ugnies tiesiog tirbdyti. Tai šiaip čia ant to elektrinio buvo nupiešta, bet pabandysiu ant su žvakute kur tirpdyti. Tai šis yra mano, šie du yra mano visų laikų mėgstamiausi Jenki kvapai. Tai yra vanila ir lime, štai toksai, ir kvepia kaip mojito, o kitas yra citrina ir levanda. Tai, nu, kosminis. Abu mano patys mėgstamiausi. Aš žvakės esu turėjusi, mašinos kvapės. Visą laiką pirku arba žvakės, arba mašinos kvapus, būtent šių kvapų dabar užmačiau tą. Ir kadangi turiu labai fainą tokią keramikinę tokį indelį, kur reikia žvakutį dėti, reikia kvapuko, tai va šis dalykas tam ir yra skirtas. Tai vat, apsipirkau, važiuoju ieškoti arbūzo ir važiuoju lietuvių parduotuvę krapų ir arbūzo. Ir gal bus bulvių, nes pamiršau bulvių nusipirkti Lidl. Tai vat, susitiksime mes greitai. Ai, kefyro dar reikia. Kas dar dedasi šalti barkščius? Jo, burokėlių nusipirkau, svagūnų nusipirkau, tai dar kefyro. Tai vat. Tokia mano išvyka, važiuoju ieškoti Lenkų ir lietuvių parduotuvės. Labas rytas, susitinkame iš mašinos, šiandien yra sekmadienio rytas ir buvome gimtadienį, tai atšventėme kavinėje, nuo pat ryto pusryčius pavalgėme ir buvo tokia mini šventė. Dabar išsiruošėm su Magniuku namo, o vyras išvažiuoja su Čerliu. Ir tokia vat mūsų, toks smagus mūsų rytas, nuostabus oras ir galvom, ką čia nuveikus gero, nes nu, oras fantastiškas. Galvom, gal prie ežero nuvažiuoti pasėdėti ar dar kažką, tai žiūrėsim, kur mus nuves likimas šiandieną, bet jo, labai. Labai nuostabi diena. Ai, mes buvom užėlėje. Ai, jau jau pokytą šalia. Aš noriu parašyti. Ką? Noriu parašyti balioną. Nori paišyti balioną, bet čia skirtingai, čia turi nueiti iki balioną. Pirma turi padaryti šitą užduotį, tada eisi pas balioną.
Ar ir šaunuolis? Čia? Kur triangle? Surast triangle. O ten. Teisingai, valio. Stinkame pirmadienio ryte ir puoliau rengtis, ruoštis ir vyras sako, kur tu eini ir prisiminiau, kad šiandieną bank holidėjus. Ką reiškia, kad niekas šiandieną nedirba, reiškia, kad darželį nedirba. Aš noriu iškrūsti vaikus į darželį ir buvau susiplanavusi visą rytą aplink, kaip aš juos nuvesiu tenais, kaip aš grįšiu, ką aš darysiu ir taip toliau. Ir mano planai labai greitai pasikeitė, supratus, kad šiandieną tai neįvyks. Tai, bet vis tiek labai daug pasidariu, produktyvus rytas, tai skalbiniai užsiknisus. Skalbiniais esu ir taip. Ir kas baisiausia dar, ir vakar išsitraukiau visus vasarinius drabužius, nes atšilo pas mūsų orai, pasakiškas oras, ir supratau, kad pusė man jų nepatinka, tai išmečiu į labdarą, prikroviu šikšnių maišą ir kita pusė yra ištraukti kaip iš kai kur, nes nu, tiesiog suglamžyti, suspausti visi, reikia marškinius, lininius visus, visas kelnes išsilyginti, nes nu tu neišėsi taip niekur. Tai vat eisiu, užsimsiu su to reikalo ir turiu daug lyginimo. Tai vieno žodžio, šiandienas skalbinių diena, drabužių diena. Vakar sutvarkiau spintą ir atsidėjau žeminius drabužius, tai reikia jos užsikelti į palėpę ar į lovos apačią ir tada jau eisiu užsimti vat, lyginimu, nes turiu jo daug. Nes iš tikrųjų spinta pilna drabužių, negaliu rengtis, nes viskas neišlyginta. Ir vat, tokia dilema ir galvoju visą laiką, ai, tik tau greitai nus ir su garais išsilyginsiu. Bet niekada to nepadarau, maunusi kažką kito, nes tingiu. Arba neturiu laiko, arba skubu. Vieną žodžiu, atsiras daugiau drabužių, kai išsilyginsiu savo spintą. Jom labai aktyvės kelias dienas, tai šiandieną sakau, niekur reikia neiti, pabūti namie vieną dieną, nes aš neprisimenu, kada paskutinį kartą buvau namuose. Nu, ten jis kokšų nevedžiuojamas, dar kažko aš neskaitau, bet kai kažkas vis vyksta kiekvieną dieną, vis kažkur, tai va, reikia šiandieną susitvarkyti namus, susitvarkyti skalbinius, susitvarkyti spintas, stengsiu sumažinti daiktus, vaikų drabužius, atrinksiu tuo pačiu ir iš džiovyklės išsitraukiu maikę, kad ir vis apsipukavus. Tai reikia, turiu daug tokių būtinių reikalų, tai va, tokias bus mano dienas. Vaikai prašė planšečių, tai pakrovau planšetes ir dabar žaidžia ABC Mouse, yra labai faina programa. Kainuoja 12 eurų, man atrodo, į metus. Edukacinė, labai faina vaikam programa mokytis ir jie tenais nustato vaiko amžių ir paskiria jam tam tikrus dalykus. Jie žaidžia žaidimus, spalvina kažką daro, bet tuo pačiu išmoksta. Ir jeigu mato programa, kad kažkas jiem tenais nesigauna, pavyzdžiui, tenais ar spalvų nepažįsta, ar tenais formų, ar dar kažką, tai vis rodo jiems, kol jie išmoksta ir pradeda teisingai spausti. Tai toksai labai edukacinis dalykas, prieš Lietuvą išvalių planšetes, ištrynių absoliučiai viską ir dabar yra, jos yra grinai mokymosi įrangis, tenais atjungiau YouTube Kids, nes žiūrėjo absoliučiai visokias nesąmonės ir nusprendžiu, kad išvalysiu aš jiem ir parinksiu, ką aš noriu, kad jie matytų. Tai greitai parodau pačias planšetes, tai mūsų planšetės yra Amazon Fire ir iš tikrųjų nežinau, ar aš jas rekomenduočiau, nes bent jau mano tos planšetės, nu jos gan lėtos ir aš, pavyzdžiui, kai esu nekantri, tai man kantrybės tampimas jau šiek tiek yra, bet šiaip vat, ta garantija, vat, apsauga, geras įdėkliukas, taip toliau, šitos pusės labai geras dalykas, bet nežinau, jos yra pačios geriausios. Greitai parodysiu, ką turi mano vaikai tose planšetėse, taip ir pagrindinis žaidimas yra štai šis. Ir vadinasi žaidimas yra šis žaidimas. Vat išsirenka, ką nori daryti valgyti, tai pavyzdžiui burgerį ir tada vat ir maniškiai yra pakvaišę dėl šio žaidimo, tai bandelį išsirenki, iškepi tenais, visas tas procesas valgymo darimas ir jiem abiem labai patinka ir labai užsiema su juo. Kita aplikacija, kuri yra šiuo metu Magnus mėgstamiausia, tai yra Khan Academy Kids ir tai yra labai edukacinė, yra va, du profiliai abiejų vaikų ir nežinau net ant kurio čia planšetę pasiėmiu, bet irgi edukaciniai dalykai kažką vis mokina, va, apie kad dalintis reikia, va, yra visokios pamokėlės ir
Ir filmukai, ir dainelės, ir kažkokie žaidimai, ir surasti formas, ir raidės, ir taip toliau. Ši aplikacija yra nemokama ir labai labai rekomenduoju. Viskas anglų kalba, bet labai labai gera aplikacija. Tada yra YouTube dainelės, tai tiesiog gali parsiųsti YouTube Kids, bet aš padariu tokį dalyką, kad aš atrinkčiau, ką noriu, kad jie žiūrėti. Tai čia dabar matau, kad yra Čarlio planšetė, nes yra keli Lego štai tokie mini klipukai ir jam labai patinka žiūrėti tenais tos Lego. Tai aš įrašiau tokios peržiūrių, kurie tenais vaikams saugus, gražiai padaryti, jokių nesąmonių, tai turiu gal juos 2 ar 3, bet yra galimybė atrinkti ir patvirtinti, ką norite, kad vaikai žiūrėti. Aš nenoriu, kad tau rekomendacijų vaikai žiūrėtų, nes ten daug nesąmonių būna, tai vat aš atrinkau, ką noriu, kad jie žiūrėtų ir viskas vat yra čia. Tada yra aplikacija, už kurią aš moku 12 eurų į mėnesį, tai yra ABC Mouse ir tai yra edukacinė programa ir pagal amžių paskiria jiems tas užduotis, mato, kur jiems reikia daugiau pagalbos, kur mažiau. Vat yra visokių dalykėlių, daug užduočių, labai daug dainelių, labai daug visokių užsiėmimų ir fainas dalykas, kad kai interneto nėra, yra irgi užsiėmimų, ten paišyti, dar visokius dalykus daryti ir vat jis keliauja šiuo tą keliu, gauna dovanas, renka pinigelius, už tos pinigelius gali nusipirkti žiurkėnus ir dar kažko, kadangi jis manęs prašo žiurkėną, tai vat dabar turi savo to žiurkėnus čia ir vat dabartinė, pavyzdžiui, užduotis. Tai va dabar gavo štai užduotį nuspalvinti skaičiais ir tiesiog išmokina štai tokį dalyką. Visko čia yra, pilna visokių smagių dalykėlių. Išbandėme mėnesį nemokamai ir dabar aš toliau moku, nes matau, kad Čarliui labai patinka ir kitų du planšetės, jisai tą ir beveik ir te žaidžia. Ar dar vienas žaidimas, kuris labai patinka, tai yra valyti dantis. Parko, trauna, ten viską, ko tik nedaro, irgi labai labai geras žaidimas. Šitas begemotas su dantų šepetuku, net nežinau, kaip jis čia vadinasi. Tai va, taip atrodo mūsų vaikų planšetės. Komentariuose parašyte, ką žaidžia jūsų vaikai, kas jiems patinka, galbūt esate atradę kokių fainų aplikacijų, būtinai pasidalinkite apačioje. Žodžiu, daug smagių dalykų ir vat Šerlis dabar kaip tik žiūri renkasi narvelį žiurkėnai ir gyvai neleidžiu šiam jo nepirksiu, o vat galės žaidimą turėti žiurkėną, nes labai prašau žiurkėną. Tai vat, tiek apie planšetes, užsiėmė dabar abu, kol aš bandu susitvarkyti skalbinius, nes vakar, kol tvarkiausi spintą, man Maglus tiek reikalų pridarė, išpylė vandenį ant mano skalbinių ir teko vėl viską nešti į lauką džiovinti. Žodžiu, kol aš tvarkiausi spintą, jie man naikino namus, tai va šiandieną bandu pasivyti ir užėmiau juos, kad kol aš tvarkausi, kad jie būtų ramus. Tai vat, tokie mūsų reikaliukai, sutiksime mes turbūt vėliau. Bananai, vanduo, mėlynės. Du bananai iš tikro, špinatų tokie 4 geri gabaliukai, jogurtas graikiškas ir mėlynių. Skanios mėlynės. Nesulaukia kokteilė, tai vat blenderiuojam ir turim kokteilį. Žiauris skanus, kai man buvo geležies trūkumas neštumo metu, aš gerdavau su Čarliu. Atsimeni, Čarlį gerdavom tokius. Labai puikiai tinka tokie bambukiniai šiaudeliai, nes jie yra šiek tiek platesni. Hello, my beautiful postman. My beautiful postman. Eid. Ką tik prisiskynėm braiškį iš kiemo. Skanaus. Nupirko aš kiaušinį. Grįžu, žiūriu, vyras irgi nupirko kiaušinį. Tai dabar turime labai daug kiaušinį. Oi, kokia gražuolė. Teik, sesk. Parodykim, kokia tu čia turi gražumą. Vat, užsakėm štai tokią lemenę. Kas čia Julius. K9, tai čia yra tokia šunų daiktų firma ir patinka, turi vat rankeną, tai va kai šuo purvinas gali už juos ją nešti. Eik. Tai va tokia burgundinė tamsi spalva, išrinkau, patiko ir atvažiavo. Nepigus daiktas, bet kokybė tai atrodo superinė. Tai va, žiūrėsim. Lego šiaip labai atrodo, kad patiktų. Taip, patinka? Patinka. You coming? Did he poop? I don't know. Oh no, I'm trapped. Let go. Yeah. She went past the rock. Let go. Let go. Call her and then throw. Hello. Hello.
Labas, susitinkame iš mašinos ir karštis nežmoniškas, rodo 18, bet kažkodėl labai kepina ir karšti, ką tik nuvedžiu Čerliuką į mokyklą, tai pridaviau į jo naują mokyklą ir nenorėjau eiti. Ir klausė, are you excited, ar tu džiaugiesi dėl mokyklas auklytoje? Ir sakė, ne. Sako, nu bent sako, nemeluoji. Tai nusivedė jį ir pasiūlė jam pažaisti su Lego. Tai dabar 45 minutės jie susipažins su klase. Auklytas pasirodė labai fainos ir matosi dievina vaikus. Tai nuvedžiau mokyklą, mokykla irgi labai atrodo viskas švaru, gražu, tvarkinga, tie vaikai išsišiepia, čia šalia futbolą žaidžia, visa kaip tik yra sporto klasė, dabar vyksta. Nu, pirmi įspūdžiai labai geri. Dabar reikia palaukti 45 minutės ir tada galėsime eiti į vidų ir bus kažkokia prezentacija tevams ir bus va tokia diena. Tai prižadėjau Čerlį, kad eisime papietauti kažkur, kad nupirksiu Lego, tai turbūt dėl to ir pasirašė važiuoti, nes nu, labai noris to Lego. Faina, bet to pačiu, nu, labai per anksti man dar jį išleisti į mokyklą, nežinau, emociškai kažkaip visiškai atrodys man per mažas, nėra dar to tikra mokykla ir viskas, bet kažkaip jau su tom kuprinėm, jie čia su uniformom, su visko, nu, labai rimtai viskas atrodo, tai kažkaip nežinau, nesu tam pasiruošusi, jiem 4,5 metų bus, kai pradės, ir galėjome laukti dar metus, bet nusprendėme leisti šiais metais, turėsime po to smagų laiką kartu, žiūrėkite, kaip nusideginu rankas. Va, visa esu su mamos air fryer. Vieną kartą prisileidžiu po 2 minučių, antrą kartą ir atliko tokia žaizdos dabar gyja. Tai tokia mano diena, rytoj leisiu dieną su Magnus, šiandieną su Čerliu, nes rytoj vežu Magnus pas akių daktarą tirtis akis. Kol akitas patikrės. Tau dašiukui pylė. Parodi, kur pylė dašiukus. Čia. Taip. Ir čia pylė. Magnus, kur tu? Ketvir? Ketvirtatenis. Ką tik buvom pas kieno daktarą? Aš nupirksiu šautavą. Kokį tu šautavą nupirksi? Buvom pas akių daktarą, Magnus. Tai prieš metus tokia buvo maža problema, kad jisai taip darydavo su akim. Ir įtariu, kad reikia akinių, tai nuėjau pas daktarą metai laiko, kol patikrino ir dabar atėjo ta data. Tai kadangi jis to nebedaro, bet gal vis tiek patikrinsiu. Dru kažkas ir va, šiandieną tai padarė, sakė, nereikia akinių, viskas gerai. Tas keliu iki fermos, kur gali pamaitinti gyvūniukus ir pavalgyti, tai važiuojam tenais, užkasim, pasidarysim tokią smagę išvyką šiandien. Tai va. Flamingo. Čia strutis, ne flamingo. Kas? Aja, tu koks gražus. Labas, aviukai. Šito nebijai, aš irgi nebijau, šitas labai gražus, va ten tas truputį negražus. Nu gali įkasti pirščiuką, gal neki aš geriau, bet kokie gražus. Pabėg. Įpilsit? Nesipykit, abudu, Čerli, Magnus. Niekas nevalgo. Va, pabėgo. Va. Viskas? Labas, susitinkame po fermos. Net išsigandau save pamačius, ant kiek ištrasdanuota. Tik buvom Kildare Farm Foods. Tai yra tokia ferma, kur pagrindė yra parduotuvė. Ir jie ten pardavinėja didelis kiekis visokius dalykus. Bet to pačiu turi kelis gyvūniukus, kur vaikams tokia smagi atrakcija ir kažką nusipirkti gali, kainas gan neblogos. Turi dažnai Instagram'e akcijom, ten, pavyzdžiui, pirštienas krūtinėlė didelis kiekis, būna nuolaidas, dar kažkas mano draugė labai seka ten viską ir jį čia važinėdavo pirkti visko. Ir man pasakė apie šią fermą. Ir mes jau kelintą kartą čia sugrįžtam, tiesiog
čia tokia valandas, pabūti valandai labai faina. Tai va, tai va, atvažiavom ir šiandien žmonių buvo nemažai. Pavalgėm, restorane valgyti nerekomenduoju. Antra, kava labai prasta, kainos gan nemažos. Ir, nu, maistas, nu, toks sausau, o kaina gan gaunasi nemaža. Tai yra tikrai daug geresnių vietų pavalgyti. 800 gramų, 6 eurai krūtinėlės vištienos, nes nusipirkau Aldi Cezario vacalozų tokių. Tai išsikepsi vištieną, nešis rytoj į darbą, nes rytoj man darbo diena. Dar turiu dėžutę braškių, tai vakare vaikam duosi. Reikia laikyti su rankomis. Patinka arkliukas? Neliesk, neliesk, įkasi pirščiuką. Nusipirkom skonius štai gazuotam vandeniu, tai yra tonikas ir tai yra Pepsi Cola, tai tiesiog įpili kažkiek tai tojo koncentrato, šiaip reikėtų kamštuką, man per daug, šis kainavo 7,5, šis kainavo 5, man atrodo, ir pasidaryvat gazuoto vandens ir nusipirki gazuoto vandens, mes kadangi turime tą aparatą, kur padarom, ir tada gali įsipilti skonį ir gaunasi, nu, tikrai labai skaniai, iš tikrųjų, aš bandžiau vat šitą dalykėlį ir gaunasi, nu, labai labai tikras skonis, nesuprasi. Tai labai rekomenduoju, pasidaro 9 litrai iš vieno šitokio buteliuko. To patvirtinti dar negaliu, bet galbūt, nežinau, gal net ir daugiau, nes aš iš tikrųjų visos normos nenaudoju.